Eso. Mano, over the skinny. Ir tuoj ateis mano draugė. Aha, mano vardas Lindė. Ką veikiam, draugas? Oi, nežinau nieko. Kaip tai nieko, aš tam netėjau pas tave. Tu atėjai į lauką. Tai, na, taip ir susitikau tave, kad mes pažaistum. Na, tai gerai, ką žaidžiam. Slepinių. Slepkučių. Vienas, du, ša, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. O kur jinai pasislėpė? Einu jos ieškoti. O? Kur jinai? Bu! O! O! Normaliai išgazinu, ne? Tu kurai? Žinai? Virš čia tave turi palauk. A! Bu! Au! Ką tu jai duotų? Nieko. Gerai, gerai. Dabar ar ieškau. Vienas, du. Aš taip pačioje vietoje paslėpsiu. Du, trys, keturi. Aš taip pačioje vietoje paslėpsiu. Penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Čia, ha, ha. Čia pagavau. Iš kur tu mane radai? Neįsivaizduoju. Oooo.